Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams. Su jumis sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lygos batalijos ir jūsų ekranuose Panevėžio Cido arena, kurioje visai netrukus įvyks BetSafe LKL čempionato rungtynės, kurias pristato Wolfas Engelman nealkoholinis. Šiandien Girdžiūnas. Metimas iš toliai, trys taškai, kuriuos pelno Mindaugas Girdžiūnas. Reabilituotis po labai prastų rungtynių. Čia Barakovskio stogas. Balinskas. Kamuolys įmetamas į baudos aikštelę ir puiki Lietkabelio komandos kombinacija. Žiūrių komandai išėjusi dėl traumų. Kulvietis, trys taškai, visus septynis. Dar ir kelius prasiveržti Sauliui Kulviečiui. Valinskas atakuoja iš distancijos ir dar vienas tolimas metimas. Paulius Valinskas per krepšį. Ieško kaip įmesti kamuolį Kupšų, dabar tą padaro komandos draugas ir puiki kombinacija. Puikus derinys, pirmą kartą Kulviečius. Čia pagalbas ir Vyčių gynyboje, Eimantas Bendžius padėjo komandos draugui ir labai gudriai padėjo atakos laiko pabaigoje. Valinskas! Trys taškai, Paulius Valinskas. Ko nepataikė sezono pradžioje, pataikė viską antroje pusėje. Čia geresnis metimas sezono pabaigoje į Panathinaikos krepšį. Toliau tęsiasi Lietkabelio komandos banga. Rokovskis. Rokas Teikčevičius bando sužaisti kiek geresnės rungtynės pastaruoju metu ir kol kas tą daro sėkmingai. Andrius Montanas Goga ir pasitraukė iš šių pareigų. Goga dabar Žalgirio fanas. Čia Paulius Valinskas dar du jo taškai. Krepčio. Aikas Airobu jo neišsirankėjo. Rokas Teikčevičius ir Lietkabelis. Nynhemas. Niekieno nedengimas. Oi, Valinskas vos nesuklydo. Dar yra 2 sekundės Panevėžio Lietkabelio komandai. Parolis. Dar vienas paskaisylį turės matyti jis gelbėti šią ataką. Dar perdavimas Eimantui Bendžiui. Bendžius spėja išmesti kamuolį. 3 taškai. Vieną pabaigoje tikslo nepasiekė, taigi Prienus Kaiko klubas iškovojo pergalę. O čia Marko Čakarevičius. 4 sekundės iki atakos pabaigos. Perimtas kamuolys Aikas Airobu. Aikas Airobu jo. Gerai juda, atsižvelgiant į jo matę. Ir čia Bendžius. Bendžius patai. 3 žaidėjai yra prasižengę po 2 kartus, o tai yra daugiausiai pražangų turintys krepšininkai. Valinskas pataiko tokį tritaškį. Rytas, sakau. Einaras Kibutis pasirodė aikštėje. Aikštės gynybą naudoja, bet niekas nepadeda. Lietkabelio žaidėjas. Vėlgi mes daug kalbėjome apie tai, kad Lietkabelis turi ribotą rotaciją. Čia Kupšas, Kupšas vienas. Vėl 20 taškų skiria ekipas, 2 minutės ištiksėjo šiame ketvirtėje. Derekas Nynhemas pataiko metimą iš toli. Atrodo, nustojo žaisti derinius puolime Lietkabelis. Ir Nynhemas. Dar vienas tritaškis. Ojojoj, nusisukęs, bėga Parakovskis, nelaukia kamuolio. Ir Čakarevičius. Ir kokia brangi. Parakovskis vos nepraranda kamuolio. Taškai su pražanga, Butkevičius. Taigi, dar pusketvirtos minutės. Parakovskis, 2+1. Kaip dar viena labai ilga Lietkabelio komandos ataka. Deginamas laikas, tačiau reikia ir ieškoti variantų po įvesti. Čia turbūt Kulvietis deda tašką. Valinskas praranda kamuolį. Ir dar vienas dėjimas. Arnas Butkevičius kala kamuolį iš viršaus. Lietkabelis iš kovos pergalė 9 taškų skirtumų. O šis pralaimėjimas sutraukė ryto galimybes iki minimalių užimti antrąją vietą reguliariajame sezone.